varžovusiu pergalę. Iš tikro, žaidėm tragiškai. Pirmą kėlinį toks jausmas jau išėjom pralaimėję, nežinau kodėl. Nes nesistengėm gintis. Atrodė, kad jau esam pervargę, negalim bėgti, nors žinom, kaip varžovai žaidžia, tikrai galima buvo kovoti. Aišku, jie yra stipresni, bet tikrai kovoti galima. Ir galima buvo lygiai žaisti, bet žaidėm iš tikro dar kartą savo blogai. Nebuvom komanda, žaidėm po vieną. Tai tas ir lėmė varžovų pergalę. Ir kadangi laukia atkrintamos mums su jais perinama serija, tai norėčiau tikėtis, kad tiesiog sukovosim, bent jau garbingai kausimės, o jeigu pavyktų dar šiek tiek ir gal patampyti nervus, tai būtų dar smagiau. Varžovai iš vieni, kaip sakoma, galiausiai lengviausiai net prieš juos buvo, kadangi nesusirinkę buvo, bet ir mes buvome nesusirinkę. Nu, puolimas buvo labai gražus mūsų, tai gynyba buvo visai nieko. Tai,